Jei turėčiau ūkį kaip Sabonio, oi bėgiočiau tele ekrane. Laisvės salėjai tarsi į soborą. Pirmas klausimas. Jaučiuos kaip mokyklo prieš egzaminą. Ne, universitetą prieš egzaminą. Labai daug visko čia buvo, žinau, praeitis metais, už praeitis, dar už praeitis. Šiaip tai skaitau savo norų ir man tai labai patinka. Tiksliai, kas prieš istoriją, tai ką, daug fainų jo žmonių dirbo. Vis tiklą nefotkink, ateik čia. Teko klausyti taip, tai prieš istoriją tą, tai kažkokią, tai kažkaip taip. Idėja? Čia reikia idėjos. Čia mūsų galva patiems. Čia sėdo dėdė Kestas. Pasikvėlė Paulių kūną ir sako, ko nori. Sako, mes kartais būnam nesusišukavę, tai geriau mūsų balsas skamba. Kad bilietus pareklamuos. Taip ir gimė ta istorija. Sunkiausia yra trumpinti slaidas, kuris visada juokina ir šneka. I devotion. Devotion. Kaip pramoga. Atrakcija. Gero laiko praleidimas. Nu ką, atsikeli ryte, parašai vaidai žinutę, ką mes šiandien darom. Jeigu, pavyzdžiui, pamiršti, ką mes šiandien darom. Jo, čia Facebook'o kauliukais pažaidžiam, bet... Ne. Broliai labai žavėjo atsimtas. Jo, bet nėra kauliukų. Nu, ne broliai, kauliukus. Tai šiaip čia. Jie tams dėlytės, nežinau, irgi dingo pavogė, dėl apogėmus. Visi jie visi nori geriau telefonu šnekėti. Visą laiką sako, tai gal mes galim geriau ten telefonu? Aišku, už tam tikrą kainą viskas šiais laikais įmanoma. Skirpsim šitą, ne? O Jėzau, kad čia per klausimas. Ką aš gražiai, faino, linksma, nu ką aš čia galiu pasakyti? Iš tikrųjų, nežinau, šiaip. Daunas ir žinai. Ai, mes gi vasarą gimę. Ne, visi kiti labai faini, aišku, aš nesakau. Bet mes fainiausi, nu tai čia. Čia kažkas labai suveržė, gal priklėjo. Aš čia. Ar būsi net bendradarbiai paslėpę? Jo, tai kad čia nieks nedirba be mūsų. Faini, kaip ir mes. Išjungiu baredą, kai jau atsibosta, jinai per daug šneka, tai išjungiu. Miega, valgo, kalba telefonu. O jau tu tai ne. Ir važinėja mašina. Mistinė būtybė, ne? Labą dieną, kokie orai, kaip sekasi ir panašiai. Nekenčiu telefoną. M1. Braukydavau. Jo, 19. Geriu už tuos durytus, man pirk gerą. Aš dievinu kavą. Viską geris, geras, neišlepas vaikas. Jinai kažkada... Per mūsų Žalgirio radijo laidą buvo išleidus Justino Bieberio dainą ir po jos turėjo būti žaidimas. Bet nieko skambino, žmonės neišjungė radijos. Man atrodo, neatsakėme klausimą, bet gal nepastebės. Vardau Dardanas. Vytenis Liutkevičius. Tadas Klimavičius. Skrindef vienas narys. Tai išėjo. Blam. Dažniausiai tai būna penktadienis. Open Gangnam Style.